Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Treneri, tai jūsų rungtynių komentaras? Rungtynės tvarkingesnės, rezultatas dėsningas. Realiai dar tik sprendžiame savo žaidimo problemas. Jų dar tikrai ištiko labai daug. Gal per daug labai užsibrėžiam ir kartais tos ramybės trūksta, bet po truputį išgalvoju, kad taisos viskas. Rungtynės pradėjote be Ruslano, be Luko, sakykite, kodėl? Turim penktadienį rungtynės, mes krūvį bandėm išdėstyti savo komandai, kad nebūtų visi per daug ar per mažai gal ne, nes, kaip žinot, trijų dienų mes vėl šičia žaidžiame rungtynės, štai taip. Ko tikitės iš rungtynių, jau čempionato rungtynių su Jonava? Bus labai sunku, bus labai sunku, reikės dar žaisti geriau. O tikimės pergalės. Ačiū. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.